Tai susirinkom tiesiog pažaisti su jaunimu, parodėm savo kasdienybę, padarėm apšilimą, iš tikrųjų smagiai pažaidėm ir tiesiog gerai praleidėm laiką. Tas vaidmo toksai gal jau kaip ir toks kasdienis, tiesiog tie pratimai, tiesiog mes parodėm, ką veikiam į treniruočių metu, parodėm porą pratimų su kamuoliais ir galą pažaidėm futbolą. Tai jaunimas tikrai energingas, stengiasi, jo kovoja, bėga ant to kamuolio ir paliko gerą įspūdį, kad taip ir toliau įstengtųsi į tą sportą eitų ir visiems bus tik kuo geriau. Kokiu tikslu apskritai čia šiandien atvyko? Tai atvykom į Eurolygos inicijuotą One Team programą, padirbti su vaikais, kurie tiesiog parodyti savo kasdienybę galbūt, parodyti, ką mes veikiam, ką užsiemam, jie uždavė mums porą klausimų apie futbolą ir gerai praleidom laiką. Kas vaikam buvo įdomiausia? Tai tie visi pratimai galbūt nauji, tas futbolas pamatė gal tiesiog tuos pratimus, gal kai kurie buvo nematyti ir manau gerai sekėsi jiems.